Eismą gatvėje galima palyginti su tam tikru žaidimu, kuris vyksta pagal nustatytas taisykles. Visi žaidėjai tiesiog privalo laikytis nustatytų sąlygų, kitaip jie šalinami iš šio žaidimo. Ir jeigu žmogus priklijavo tam tikrą kažkokį tai lipduką ant savo transporto priemonės, aš pažiūrėjau, žmonės klijuoja beleką. Bele kokių tenai užrašų, lipdukų ir taip toliau. Čia nereikalinga yra informacija, kuri nukreipia dėmesį iš paskos važiuojančio vairuotojo. Tai jisai nesureaguoja laiku tada. Laikytis nustatytų reikalavimų, elgtis kultūringai ir pagarbiai kitų eismo dalyvių atžvilgių reikalauja kelių eismo taisyklės. Tačiau su vairuotojų nepakantumu dėja susiduria ir besimokantys vairuoti. Pritrūksta tolerancijos, tikrai. Vat kažkaip tai geriau pažiūrėkim draugiškiau viens į kitą. Jeigu netgi mokyklinė automobilinė visada praleidžia. O kaip kelyje elgiesi tu? Ar esi saugus?